prisiminkime, susirasti savo laimės žirgą, pakauti jį už uodegos ir niekada nebepaleisti. Duotas vieną kartą, tavo turi taip įpagimą, kad negalėtų atsigalbėjo, jau prasdu rūtui. Vėčiau mamus, pakalta buvo bus, gyvenimo ar klys, Bastardos.
šitų nesąmonių pabaiga. Kad atsistosime karavos karą. Ir ar nežinė, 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 žinė, nežinė, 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 nežinė. Taikos ir ramybės į mūsų šį vakarą, šio vakaro nuostabią atmosferą, kuri tvyro čia tamstos klube, kaip visuomet jaukiame ir visuomet visų mielai lankomame. Ką girdė šio, dabar norėtųsi jums vieną dainelę apie tai, kad vis dėlto kažkur vis dėlto vyksta karas, kažkur vis dėlto žūsta žmonės ir kažkur neramu žmonėms. Na ir dainelė, kuri dėja, bet taip gyvenime jos likimas irgi buvo toks nelabai galbūt rožėmis klotas ir kitos dainos ją užgožė ir jinai liko tarsi tokia kaip našlaitės vietoje, gal nebuvo tinkamai įvertinta topose ten visokiose, žinote, ir taip dainom, žinot, kaip yra įprasta. Bet kągi, bet šita daina yra, iš tikrųjų negyvoja ir manau, gal jūs ją ir prisimenat. Taigi linkime visiems, kad visų šeimose būtų taika, o kiemuose visuomet žydėtų gėlės! Žaistų vaikai kiemuose, juoktųsi mano šipsotųsi bitės ir žemėje būtų daiga.
Šalininkų gretos padidėjo šį vakarą ženkliai.
skvare i stoli. Maligeo, caroveo, caroveo, i cantini. Maligesma, maliges, caroveo, caroveo. Maligesma, maliges, maligesma, maliges, caroveo, caroveo. Maliges, maliges, maligesma, maliges, caroveo, caroveo. Maligesma, maliges, maligesma. Norėtųsi pagal scenarijų įtraukti truputėlį ir lengvesnio pobūdžio dainą. Šitą dainą mes norėjome atvykti Eurovizijos festivalyje, bet kadangi pagalavome priduoti paraišką, todėl padarysime Eurovizijos festivalio finalą čia, Tamsos klube, ir laimėsime Lietuvą į pirmą vietą pagaliau. O daina vadinasi, aišku, tautietiška, tikrai jinai lietuviška, sugrįžk į kaimą. Skirima visiems tiem, kurie išvyko iš Lietuvos, iš... Ir dabar kažkaip nenori grįžti į Lietuvą, į tą kaimą, galvoja, bet šiaip pamatytų, kaip mes čia gyvenam, kaip mes čia linksminamėt, suprastų, kas iš mūsų dar didesniam kaime gyvena. Taigi, Eurovizijos finalas, Vilniaus Tamsta klubas, 12 points go su Lithuania, sugrįžk į kaimą. Let's go!
kągi, kągi, linkime visiems, kam priklausys grįžti į kaimą, kam į miestą, o kažkam, kad sugrįžtų, palinkėsime į protą. Nu, kągi, bet svarbiausia, kad visiems užtektų saulės danguje ir liktų vietos meiliai širdyje. Gal ne viską pamatėjai, gal ne viską supratėjai. Jūs, jie, kaudu, saulės dantuje, kaudu, meilė širdyje, daugiau, laimė širdyje. Gal ne viską išgirdai, gal ne viską supratai. Jūs, jie, daugiau, saulės danguje, daugiau, meilė širdyje, daugiau. Joms ko dažniau, meilės SMS'us, Facebook'o žvinutės ir Twitter'o tvikselimus ir atsimintų, kad kažkada visą tai reikėdavo rašyti rankomis, klijuoti į voką ir dar priklijuoti dar surandant markutę. O dabar vis tai galima daryti elektroniškai, greitai ir žaibiškai. Nepamirškite vieni kitų, pasiūskite, nesiūskite vieni kitų, o išsiūskite vieni kitiems po meilės laiškutį. Aš su būtų
parašyk. Nors porą žodžių parašyk, kas nešas už širdyje. Tavo laiškai, tavo lūpos ir plaukai, man iškyla atmintį. Skrėja laiškai, meilis kupinė laiškučiai, atskubu tau jos rašyk. Ypatingos dienos proga, ypatinga dainelė, na gal kiek keistaukas toks durnas pavadinimas su klausimu, kas pasaulyje gražiausia? Atsakymas, manau, aiškus dviem žmonėm, visuomet tarpusavyje jau aiškus.
geriausias iš visų. Jei nori sužinoti, pasiklaus kresuotą žolę, kas pasaulyje geriausias. Kas geriausias iš visų. Fantastiška, idėja nėra tokia fantastinė nata, visi išsiskirstame pertraukėliai. Bet tikėsimės, kad po pertraukėlės visi su nauja energija pulsime toliau ir sugriausime tamsos klubą iki pat šaknų. Linksmybės tęsiasi! Just
gyvenimas būtų geras ir linksmas, svarbiausia reikia nedaryti dviejų dalykų, apie kuriuos mes padainuosim mūsų naujausioj dainoj. Nesinervuok ir nenirzgėk! Jeigu tau randina, tai pasiaus lauka, galvoj tai krena, ar kita nelengva. Šita reikia su manim, kažkut reikia, apie nieką tu daugiau nebegalvo. Esi gerva šalia. Thank you.
gole seni viduriai, užkintėjo seni viduriai. Tai ko ta žema, tai ko ta žema, tai ko ta žema, tai ne gerai. Tai ko ta žema, tai ko ta žema, tai už ką žema, šitai gerai. Dainelį turės labai keletą užsienietiškų žodžių, prašysime jūsų pagalbos padainuoti. Bus žodis alės, kas reiškia viskas, ir bus žodis kaput, kas reiškia visiškai viskas. Ir dainelį vadinsime mūsų meilė jau kaput, mūsų meilė alės. Kaip karme bulius, akise įsižiūrė raudona liepsna. Eidavom kartu į diskę, gerdavom už kampo visti, o po to lyg ryto dainuodavai man. Ištekėjus aplinkoje slaksto vaikučių turkai. Tai kiek galiu kentėti, tai kiek galiu liūdėti, galėjome pradėti, o reikėjo pabaigti. Mūsų meilė jau kapu, mūsų meilė pilnas alės. Alės! Mūsų meilė alės! Tai kiek galiu kentėti, tai kiek galiu liūdėti, galėjome pradėti, o reikėjo pabaigti. Mūsų meilė Mūsų meilė alės, mūsų meilė
mūsų meilė jau kapot, mūsų meilė į pilnas alės. Na, dabar kita dainelė apie linksmesnius dalykus, apie dėdę Petrą ir didelio namo gyventojus. Tai tie gyventojai, tai mes su jumis, o tas namas, tai mūsų Lietuvėlė su savo visais vargais ir problemomis.
šonorė. Tai yra. Tokiai koncertas, kągi eina link savo pabaigos. Ir mes norim padėkoti už dėmesį ir... Ir dar vienos dainos tikrai norime jums atsisveikinimui. Koncertas kaip tas medis, po kiekvieną dainą, po kiekvieną lapą numeta. Ir dabar šiandien mes prieš jūs stovime, kaip tie medžiai, kurie tuoj numes paskutinį lapą. Ma che i va amo, sto di mi papà.
Thank you.